Sveiki, mėlynam C kanalo žiūrovai, aš esu Lukas arba kitaip Batman LTU ir šiandien pristatau jums video, kuriame žaisiu Call of Duty Black Ops 2, žaisiu Turbine mode, modas bus Kill Confirmed, aš šitą modą jau labai seniai belošiau, naudojau ginklą MSMC, ant jo kaip matot uždėtas Paladin Camo, gavau dovanų jį iš komandos draugo Irmanto, kitaip ir Milaip. Ir... O jisai gavo šitą... Šitą kemo skiną, kaip čia galim pavadinti, iš kito savo draugo. Nežinau, iš kur ten jo tie draugai gavo, bet ten ta chuja visiems pridovanojo, kaip aš supratau, ir panašiai. Na, kaip matot, naudoju įprastą skorstrykį setupą. Tai buvo Orbital Visatas, Dogai ir Svarmas. Gameplay'us nieko labai neišsiskiria, tik paprasčiausiai tokiam dideliam mape senai pažaidžiau šitą modą, taigi manau ir mūsų kanale nėra įkelta labai daug šito mapo. Man pamaniau, kad vertėtų įkelti ir parodyti, paįvairinti šiek tiek situaciją mūsų kanale. Na, kaip matyt, pradėjom kelti kelias į Master League serijas. Na, matai, ten nėra labai paprasta žaist, ne taip kaip pubose, čia ateini išsvarminiai ir pasibaigia, o ten čiūvai gudrus dažniausiai būna, žaidžia su komandom ir stengiasi bent jau mąstyti, manau, kad na, apžaistų ir geresnius už save, nes ar mums iš tikro pakliūna žaisti tikrai su geresniais už save ir mes vis tiek sugebam laimėti kartais prieš juos, nežinau kodėl, turbūt, kad na, viską lemia lygoje tik susižaidimas. Tavo skoras yra visiškai nesvarbu iki tol, kol tu neprišeri priešų iki killstreakų, o daugiau iš tikro skoras nėra labai svarbu, ten gali kad ir triple negative jaučiu sėdėti, bet svarbu, kad tavo komanda laimėtų, nes už laimėjimą gauni taškus, ir su tais taškais kyli į lygą. Mes buvom mini lygoje pirmoje vietoje, dabar šiek tiek laiko nežaidėm, taigi aš neklystu, savaitę nežaidėm ir nukritom į trečią vietą. Na, vakar pažaidėm šiek tiek, dėl to turbūt pakilom, buvom iš pat pradžių 7 vietoje platinoje, o dabar šiek tiek pakilom. O greitai vėl atsigrėpsim tą pirmą vietą, tos platina nėra mums sunku, sunkiausia pakliūti tarp tų 2% Master League žaidėjų. Na, 2% tai, manau, čia yra iš viso pasaulio 2%, ar kaip mes susijungiam kartais ir su amerikietiškais serveriais ir panašiai, na, turbūt lyga yra bendra gal PC gameriam padaryta. Ir europiečiam ir amerikiečiam, nes sakau, žaidėm ir su jais, su 5 kada čiūvai labai gėdi, tačiau sugebėjom juos sutvarkyti be jokių problemų, nes na, paprasčiausiai na, nesam kvaili ir sugebam susikalbėti, nes viskas, ko reikia kalbėti. Sekantis dalykas. Na, šitam video galvojau, užduosiu jums tokį klausimėlį. Kokius setupus naudojat savo kompiuterį. Ta prasme, savo kompiuterį sudėti, kokias pelytės perkat, ar žaidiminės, ar paprastas, kokios firmos. Tarkim, kokius headsetus naudojat, klaviatūras, na, vienu žodžiu, visą jūsų ekvipmentą. Tai va. Na, jeigu jums įdomu, galit mūsų paklausti komentaruose ir mes atsakysim, kokie pas mus setupai. O iš tikro klausiu, nes galvoju, kad vertėtų padaryti kokį nors giveaway'ų. Ir na, turbūt tas giveaway'us bus gal ne po mėnesio, gal po 2, gal po 3, bet tikrai jis, manau, bus. Ir nebus problemų labai didelių dėl to. Tokiu atveju turėtum susilaukti gan daug subscriberių, viewerių ir likerių. Ir
Na, man asmeniškai būtų visai įdomu padaryti tokį konkursą, kur gali laimėti, tarkim, NMC marškinėlius ar ką nors tokio. Tačiau čia, aišku, reikės tartis tarp su visa komanda, nes nesu vienas, čia tik man tokios mintis kilo, kol kas. O vienas aš tikrai nieko nesiruošiu spręsti. Kaip matot, susirinkau tą svarmą ir parodysiu dar šiek tiek, kaip svarmas sudogas kartu man dirbo. Dabar iš tikro, jeigu aš neklystu, nei vieno kilo nebegavau pats. Daugiau viskas surinko svarmas sudogais. Na, žiauriai naudinga šitą mapą yra svarmas. Na, su paprasčiausiu 100 kilų čia labai dažnas kilas būna double arba triple. Tai įsivaizduokit, kai šimtai skraido tų 100 kilų dangui, tai... Na, skirtumas šiek tiek jaučiasi. Be to, kaip matot, pingas tikrai nebuvo pats geriausias serverį. Na, žaidžiau su 100 pingo. Ir turbūt gali jaustis tokie lag spike'ai kartais. Nes prieš tai pas mūsų komandoje buvo čiuvas su... 200 pingo ir visai komandai lagino. Taigi šiandien manau tiek ir laukit kitų mūsų video. Iki.